Gerą vakarą visiems lietuviško krepšinio aistruoliams. Keliamės į Utenos daugiafunkcį sporto centrą. Jis mūsų ekranuose. Visų pirma, norisi pasveikinti visus su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis. Dar įsiskyrė su Neigers lyje gana senokai praėjusiu metų rudenį. Ir šiandien matysime, kaip 7 sekundės lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Perima kamuolį Evansas prieš aukštesnį varžovą. Puikiai Džiavūnas sužaidė 2 taškai krepšyje. Ketvirtoje pozicijoje ir tikrai labai praplečia komandos puolimą, nes snaiperis jis yra puikus ir dabar tai demonstruoja Latvis, pataikydamas iš Jecevičiaus taiklumo, atakuojant iš toli. O čia labai rizikingas perdėjimas, greita ataka ir galiausiai dėjimas iš viršaus. Evansas. Vėl metimas iš toli ir 3 taškai su pražanga pataiko Ernestas Sederevičius. Zigmantavičius atgal metimas iš toli, jis tikslo nepasiekė ir Zigmantavičius gražina kamuolį į žaidimą, bet vėlgi greita ataka, nuostabus perdavimas Džiavūnas Evansas. Labai lengvai leidžia įveikti Martynui Arlauskui. O čia štai taip, 2 taškai krepšyje ir dar Kovaliovo prasiveržimas. Evansas labai gerai užtvėrė kelią, Zigmantavičius turėjo laiko ir sumušti kamuolį į parketą ir pataiko vėl izoliacijoje, vėl žaidimas vienas prieš vieną, prieš Kanigiamą. Ir štai taip, Aleksandris Hamiltonas nepataiko. O čia dar kartą Elstonas atkovoti kamuolį. Ataka, kurią turės Uniclub Casino Juventus, dar papildomos 6 sekundės. O Liukėnas iki galo nuo lentos pavyksta pataikyti ir dvejimo Liukėnas yra penketukė. Gal vėl surinko 8 naudingų gabalus, Zigmantavičius, perdėjimas į kampą, metimas iš toli ir jis pasiekia tikslą. Pataiko Evaldas Šutkus, visose situacijoje jis yra labai pavojingas, dabar veržiasi į kairę pusę ir krauna kamuolį į krepšį Justas. Jis nėra taiklus, šiandien dažnai leidžia tolimus metimus Martynas. O čia 3 taškas pasiekia tikslą, pataiko. Keičiasi gynyboje pieno žvaigždžių komanda, Kanigiamas lieka prieš Elstoną ir dabar jau Matulis sužaidžia štai taip, baigia Izraelyje. Evansas taiklus, metimas prasiveržus pro varžovus, žaidė Kanigiamas, perimtas kamuolys, greita ataka ir čia Kovaliovas deda iš viršaus, bent jau šiek tiek. Šešiese. Galbūt ir pamatysime Robertą Indrišiūną, bet kaip pirminė. Ui, čia jau dėjimas iš viršaus. Džestino 30% savo tolimų metimų. O Šaulys, žinoma, yra geras snaiperis ir jis dabar kaip tik nubaudžia varžovus. Šiandien pademonstravo galimybių laimėti, turbūt nebuvo daug, galbūt apskritai jų nebuvo. O čia pataiko Paliukėnas, 3 taškį. Ir niekur jau nebeskubo, atrodo, atakos nebereks, taigi tai yra 10 pergalė Uniclub Casino Juventus, vienintelė komanda, bet taip Lietuvos krepšinio lygoje yra, kuri turi 10 pergalių.